tokios, nu, ką žinau, įtemptos rungtynės, ar, ir kai abi komandos neturėjo gero pataikymo ir kai iš tikrųjų neturi pataikymo nei viena, nei kita komanda, tai yra labai daug, daug laisvų kamuolių. Ir jeigu tu nori tokias rungtynės laimėti, reikia tos kamuolius paprasčiausiai susirinkti. Ir žinom, kad Rytas labai geras šitoje vietoje, jie tikrai pirmauja LKL stipriai prieš visas komandas, tikrai dėjom akcentą, dalykais atrodo dirbom, bet panašu, kad turbūt tas mūsų fiziškumas kažkiek tais yra žemesnis, ar vyrai neįdėjo tiek pastangų, bet su 203 polimeko praleistais kamuliais, tai čia sunku laimėti prieš bet ką, o ypač prieš žaidžiam prieš Rytą, tai manau, kad čia pagrindinė buvo ir pralaimėjimo priežastis šiandien. Ąžuolas Tubelis, antras jo paėlių rungtynės, aš šiek tiek sunkesnės, pavadinkim taip. Čia varžovų didesnis dėmesys, ar pats Ąžuolas turi kažkokių problemų šiame? Ne, problemų jis neturi jokių, jis sportuoja, dirba, viskas su jo gerai. Paprasčiausiai vis dėlto, gal tai yra jaunas žaidėjas, gal to stabilumo kažkiek tai trūksta, kažkiek komandos, aišku, pradeda jį akcentuoti. Ir čia turbūt iš tikrųjų visi labai, tas jo įėjimas pradžiai buvo labai fantastinis. Ir visi iš jo labai daug tikisi, dabar atsirado, ateina tokie momentai, kai nėra taip paprasta jam viską čia daryti, jau kažkiek jau turbūt jį perprato, tai čia, bet čia aš įsivaizduoju, kad tai yra paprasčiausiai žaidėjo augimo procesas, tai aš abejoju, ar yra iš vis žaidėjas pasaulyje, kuris galėtų taip stabiliai vienam ritme žaisti visą sezoną ir ar kiekvienas rungtynės iš eilės pelnyti ten, daryti įspūdingus dalykus, tai čia gal dabar tas prastesnis jo yra kažkoks etapas, bet net nebejoju, kad jisai vėl grįš į savo gerą formą ir jisai demonstruos vėl tos rodiklius, kurie buvo. Kalbant apie atmosferą, šio vakaro rungtynėse, vakarų banga mini savo 20-ąjį gimtadienį. Bent jau man iš šono stebint tikrai atrodė, kad labai triukšminga, labai įdomi krepšinio atmosfera. Kaip jūs vertinate apskritai šio vakaro tokį prieššventinį renginį Krepšinio areną? Tai galvoju, tai yra vis tiek mūsų sezono didžiausias pliusas, tiek šiandien buvo tai, kad susirinko tiek daug žmonių, kuriems labai noriu padėkoti, kad jie atėjo. Ir kad jie jūs susirinko toks skaičius ne į Žalgirio rungtynės, nes dažniausiai mes surinkam tikrai nemažai žmonių, kai žaidžiam su Žalgiriu. Bet reikia turbūt pripažinti, kad dalis iš tų, kurie ateina pažiūrėti Žalgirį, jie ateina kažkiek dalies pažiūrėti Žalgirį, ne tiek, kiek palaikyti Neptūną. Bet kai tu žaidi su Rytu ir tu turi tokio, tai manau, žmonės tikrai atėjo pažiūrėti Neptūną ir palaikyti Neptūną. Tai čia, manau, tikrai yra po kažkiek po ilgo laiko tikrai neblogas klubo pasiekimas ir to reikia pasidžiaugti ir padėkoti tiem, kas atėjo. Ir to pačiu noriu taip pat pasveikinti mūsų fanus, kurių irgi tikrai didelis kiekis ir su švente. Irgi juos girdim, jie palaiko mus, jie labai svarbus yra, tai tikrai didžiausia padėka. Dabar, treneri, tokios trumpos atostogėlės, šventinis laikotarpis, kalėdos, tai jūsų palinkėjimas klaipėdiečiams ir apskritai gal krepšinės ir galiams šių švenčių progą. Tai vienas ir paprastas dalykas, aš noriu palinkėti sveikatos. Nes be sveikatos tu daugiau niekas pasidaro, tu gali iš tikrųjų turėti ir pinigų ir visą kitą turtų ir tiek toliau, bet jeigu tu prarandi sveikatą, tai viskas pasidaro beprasmiška. Tai čia kiekvienam tikrai išliks sveikiem ir tikrai praleisti šventę su šeimom, kas yra labai svarbu, manau, lygiai tą patį pasakiau žaidėjams, kad truputėlį reikia išsivalyti galvas mums vieni nuo kitų ir skirti daugiau dėmesio šeimom. Tai yra toks metas, tai taip pat irgi palinkėčiau visiems tikrai linksmų šventų kalėdų ir būt sveikiems, grįžt dar labiau sveikesniems ir toliau tęsti darbus. Nu, šiandien buvo, žinom, kad bus sunkios rungtynės, kad bus pilna arena, kad švenčia Neptūnos ir gali 20 metų tą jubiliejų, tai žinom, kad bus didelė energija pas Neptūną, tą jie ir parodė. Kas liečia mus, išėjom šiandien su tokiu nusteikimu, kad kaip nors laimėsime. Tas susikaupimas, koncentracija nebuvo gera, tai toks tas šventinis laikotarpis toks yra, ypač prieš šventės, kažkiek aš suprantu, bet pradėjom lygtai ir susikaupę, bet kas liečia suolo žaidėjus, kas liečia atsarginius šiandien įėjimą, tai galiu drąsiai pasakyti, kad tikrai nuvylė atsarginių įėjimas ir praradom rungtynių kontrolę, o taip pat praradom rungtynių. Kai turėjom plus 8 gale rungtynių, po taimauto buvo sekė serija 8-0 ir vėl lygus rezultatas, tas man priminė šiek tiek Dižono rungtynės, vėl nesukontroliavom savo taškų skirtumo, kai turim plus 8, vėl grįžom greit labai per keliolika sekundžių, per keliasdešimt sekundžių į lygią dvikovą, bet rungtynės nulėmė pabaigoje atkovoti kamuoliai puolime. Tik dėl to išsivežam pergalę, bet žinom, kad ateinančios rungtynėse, svarbesnėse, to tikrai neužteks.
kalbėti apie atkovotus kamuolius, viso net 23 atkovojo jūsų komanda puolime. Ar tai ir buvo tas esminis dalykas, dėl ko pavyko perlaužti rungtynes? Jo, kai taip nepataikom, tiek iš toli, tiek iš gerų pozicijų arčiau krepšio, tai kas belieka daryti. Žaidėjų turim tokių, kurie gali eit ant lentos, tai šiandien buvo tokia rungtynių eiga. Šventinis laikotarpis, krepšinis, bet galbūt kažką vilniečiams ir galiams, apskritai krepšinio fanams, kalėdų progą gražaus palinkėtume. Ką gražaus? Palisėt biškino krepšinio. Šaunuoliai, kad atvažiavo šiandien mūsų B-tribūną vėl, kaip visą laiką. Vėl gera energija viskas, o visiems likusiems Vilniui, tai gero laiko su šeima. Palisėt šiek tiek nuo krepšinio, nes to poliso daug nebus, iškart po 2 dienų vėl rungtynės, tai labai esam jiems dėkingi, labai juos mylim ir džiaugiamės, kad tiek lojalių turime ir jų tas skaičius vis auga ir auga. Tai sveikatos visiems, energijos ir to neblėstančio originalumo, ką mūsų sirgaliai tikrai išsiskiria.